kaip jautiesi? Gerai. Ėjo kažkokie vaizdai? Jo, čia, kad tas nuotraukas iš grupės, kur buvo įdėtos debesėlių tos, kad ten dirbtinai padaryti. Visai netikri debesis padaryti ir va, tos formos tokios ir... Tai kas ten žinai, lėkštutės? Ne, ten šiaip tik tai forma tokia gavos. Nuo vėjo, nuo judėjimo susiapvalino ir tiek susiformavo. Ten junginiai kažkiek cheminiai, kad jie laikosi kartu kažkiek, tai aplinkui įsibarsto, gavos tokia forma. Bet aišku, panašu į kažką tokio ir lengva kažką sukurti. O tai gal varsta kažkokias naujas medžiagas? Na, tai dauguma, taigi mūsų dangaus viskas dirbtinai yra padaryta. Tikro labai mažai kas gaunas. Viskas taigi dirbtinai valdoma šitam terarium. Ir dar tas rūkas buvo, ne, kažkoks keistas prieš savaitę ar kada? Jo, dirbtinas irgi. Tai gal jie pradėjo kažkokių naujų medžiagų dėti? Jo, koncentracija. Presuoja viskas. Tai jie eina pagal planą, ar dėl to, kad bunda daug? Man dabar jau, kad mes visi paskiepyti. Nu tai per jo, tai jie sakė per oro tą, jo, nes... Chemtrail. Nes tipo, kai gavo technologijos, kad nereikėtų leisti, nes išėjo, kad atsisako daugas, dabar per oro tipo visus užpurškė visiems. Tai pas mus visus yra tas nano dabar dalelė. Jo, tai pas vienas daugiau, pas kitas mažiau. Pas vienas geriau veikia, pas kitas blogiau, tiesiog kiekvienas kūnas skirtingas. Kaip ir nuo skiepų, vieni iš karto krito, kiti gyveno dar pusmetį ir ten kažkiek mėnesių, kiti iki šiol gyveno. Aš dabar visi pradės kristi, jeigu jūs susiskiepė. Kakta pradėjo gelt labai. Pažiūrėk, kas tam. Matai, ką nors? Jo, kažkokia masė. Žiūrėjau, kaip padaryti ir pajausti, kad skausmas mažėja. Aš taip praskaičiau kažkaip, tada daviau, kad įsivaikščiotų, tada skausmas kaip ir sumažėjo, tas pulsavimas baigėsi, tada galvoju, gal stopimas. Tada paleidau viską atgal ir vėl pradėjau stuksent. Tada vėl iš nuo žaidžiau, kur Bandai. O čia nuo tų chemtrailų? Tos nanodalelės? Čia tas pas mane jau susikaupė, virš gaunasi dešinės akies, kaktoje priekyje, pas mane ten susikaupė yra daug. Prasinusitai, ne? Turbūt, jo, ten būna, jo, kažkaip tai jo. Tai kaktoje sinusitai būna, pas mane kažta buvo sinusitas, kaip jis tą ligą vadina dar kažkaip, kai galva pastovi skauda, kai trumpu. Migrena? Ne, migrena čia kažkaip aplamai galvos skausmas, tipo. Kai sinusitai susikaupia ir tau pastovi sloga ir tau ten žiauriai skauda galva, ten medicinos pagalbos reikia gražiau. Pas mane taip Londone vieną kartą buvo. Ten nerealiai galva plyšta. Būtent dėl to, kad ten susivarė, ten reikia tada kišti adatas per nosį, ten ištraukia tos sinusitus visus. Ai, man irgi yra taip daro. Nedarė man, aš ten to labai nenorėjau, žinai. Ir tada aš ten tiesiog neleidau, kad nosis bėgtų atgal, vis laiką pasilenkęs buvau į priekį, kad viskas išbėginė trupučiau, aš ten kažkiek 3 paras gal aš ten gulėjau. Praėjo. Gerai, tada pažiūrėk, prasivalyk, mes klauk tenai viską. Bent jau eternirtais. Ir pažiūrėsim, ką mums reikia daryti. Tikriausiai visiems taip yra, kad prasivalyti tos nanodalelės ar toksinus. Jo, pas visus yra. Dabar jau prašai pas visus. Tik tai koncentratas skirtingas. Tai ir poveikis skirtingas. Tai žodžiu, jeigu mes einam ryte vaikščioti, kur turėtų būti geriausias oras, tai tu ir gauni daugiausiai to. Jo. Tai tam ir skirta, nes tie, kurie bijo, net neina į laukus, arba jeigu eina su kaukėmis. Ten jie, kaip ir gaunasi, nenorom, bet jie pasiskiepinę.
O čia dabar buvo skirta, kad visi gautų. Tai va, tie visi, kur sportuoja, kur bėgioja, kur miestai tam vaikšto ir jūs... Daugiausiai. Kuo to daugiau prikėpuoji, to jiems blogiausiai gaunasi. Ja. Tai Tai pažiūrėk ir man. nėra, kad kasdieną purškia, tai... Tai jo. Bet vat, kai yra tas rūkas, o tas dirbtinas, arba kada purškia per chemtrailus, bet tai iš kur žmogus žinoš. Tai tos rūkas buvo, mes jam pasivaikščioti. Aš kažkaip net nepagalvojau. Rūka, ten buvo tik cheminis mišinys buvo kažkoks, kuris irgi poveikį daro. Nu, ta viena karkai smirdėjo, tai jo, nėjom niekur, bet kur čia praeitą savaitę buvo, tai mes jam pasivaikščioti. Buvo drėgmė ir viskas. Nebuvo tai baisu, kaip tada, kai smirdėjo. Tai dabar žmogus gali atskirti, va, čia natūralus rūkas, ar dirbtinas, ar su chemikalais, o gal buvo tikras, dar nešaus užpuškė netikro, nors susigaudyti paprastai žmogus. Taip ir prigaudinėja, aš ne kaip kitaip. Nu tai gerai, pasikės mane. Tikinė, rodo, kad visi mes gavę tai skirtingas dozes. Gerai, prasivalom tada. Nu, eteriniam, nežinau, man rodo, kad beprasmis šis žaidimas, tos met tai yra fizinis dalykas, fiziniam kūne, reikia ten kažkaip su jais. Gerai, ką daryti? Arbatas kažkokios nusiplaut su druska, ar kažką kvėpuoti, žinai, kaip būdavo garinti. Ką taip? Ląstelėse jos yra. Jos kai susijungia į koncentratą, tada jos pradeda jau tenais, kaip vienas organizmas veikia. Kol jų ten skirtingai įsimėtė, po trupučių kokie dulkės, tai dar nelabai ten ir poveikis jų yra. Nu, aišku, imunitetas silpsta, nes kovoja prieš jos tenais, nes antikūnis yra, ten silpsta, kaip sakant, įtaka vis tiek daro. Pas mane va galvoj susirinkę, tai vat, gali irgi ten galvos skausmai visokie būti ir atregėjimo gali kisti. Tai gerai, kaip mums visiems valytis? Arbatos kažkokios petražolių, kad tos toksinus išvalyti, ar... Ką tau rodo, kokie variantai? Čia turbūt mentalos eina, kaip ir buvo kažkada paviešinta, kad nikotinas labai naikina, bet aš tai nereiškia, kad reikia pradėti rūkyti ar ten uostyti to nikotiną. Bet yra, kurios slopina jų tą poveikį ir yra, kurios skatina. Nu, vaikui neduosi nikotino. Prakaitavimas, sako, rodo gerai išeina per odą, nes jie per odą dažniausiai ateina, tai per odą ir gali išeiti žinai, su to prakaitavimu. Pirtyva gerai rodo. Ja. Ir šiaip išprakaituota, pavyzdžiui, karštą valgau, aš namuose kaip apsirengęs tokios storos baltiniais. Jeigu aš ten daugiau negu pusę litro puodas pas mane, jeigu ten būna kartais litrai įsiverdu, kokios košės karštos sėdžiu valgau, žinai, per kodą, man būna prakaitas išmuša. Tai man rodo, kad tai yra irgi gerai, nes tada va tą, ką šiandieną per odą kažkas bandė įeiti pas mane, tai tas automatiškai išeina atgal, žinai. Tai prašy, kasdieną reikėtų paprakaituoti, žinai. Karštas arbatas gali gerai į vonę eiti. Jo. Ir nestabdyti prakaitavimo, leisti išprakaituoti, netgi specialiai daryti, kad tu išprakaituotum. O taip ir kasdieną, aišku, ten ne kiekvienas gali nueiti, bet ar paspartuoti ar kažką, kad tu išprakaituotum, tai yra labai gerai, nes tada tuo metu, ką gaudai papildomai, ten po rūko ar kažkokio ten chemtrailų, tu tavo išstumė atgal. O yra dar kai kažkas nusisėdė tavo odoj, ten sėdė, žinai, arba pats organizmas išstumė daug apie odą, tai reikia leisti tą išstuminėti, tai jie tas antikūnius išstumė. Tai tarkim, karštose šalyse, kur tu ir taip ten ir drėgmė, ir karšta, tau užtenka išeiti pro duris ir tu jau kaip pirty, tai labai gerai. Jo, pas juos daug mažiau šito. Pas juos netgi kažkokį kitokį metodiką naudoja, kad duotų, nes čia tas, kur pas mus labai gerai tas perūka, visokie purškimus. Ypač dabar žiemą labai jam gerai veikia. Nu, žiemą mes, aišku, daugiau apsirengę, tik tai per veidą rankas, tai irgi tas gaunas. Galima išgarinti tą veidą kažkaip, tai kad paprakaituotų, žinai. Nu, kai būdavo dengia per karšto vandens, kad garinti tos sinusitus. Jo, tai irgi, bet, matai, tas turi garuoti ne tam, kad tas drėgmė tavo veido užeitų, bet tam, kad tu sukaistum veidas ir jisai prakaitą išmuštų, žinai. Nu, tai jo ten ir sukaisti, taigi ten labai. Jo, tai reikia to sulaukti, kad tu išprakaituotum, tas veidas išprakaituotų, tą, ką per veidą įsisiurbė, tą veidas turi atiduoti atgal, tą odą visą. Nu, principas toks turėtų. O iš žolelių, arbatų, kas nors padeda, ar ne? Tik prakaitavimas? Nežinau, miksai gaunasi kažkaip, tai jie yra karšta, kad irgi išprakaituot, bet tos, nežinau, kodėl man tik miksai, bet... Palauk, liepžiedžiai, ne, daro, kad prakaituotum, aviečių, na.
Nu tai ten pilė karštis jo prakaituoja. Kodėl miksas? O. Kažkokia reakcija, kad kuo daugiau sumaišai, tuo kažkas tai yra stiprus koncentratas, kažko tai gaunas medžiagų, kad tavo organizmas tada greičiau prakaituoja nuo jos, išmetinėja, nes, tų žolelių arbatų mes natūraliai šiaip žmonės nelabai turėtų daug gerti. Nebent gydosi kažką, tai va gaunasi, kai va tu padauzoji specialiai, tada organizmas bando išmesti tą perteklių kažkokių medžiagų ir kuo didesnis miksas, tuo daugiau jis nori atsimti. Nes jeigu tik tai vieną žolę, vieną tipo geri arbatą, tada jis puikiai labai gerai įsisavina. Bet jeigu ten du arba kuo daugiau, to sunkiau gali įsisavinti, nes sunku išskaidyti kiekvieną tą žolelės dalį ir ją įsisavinti. Tada gaunasi atmetimo ta reakcija. Per tą atmetimo reakciją išeina ir tie visi tie kažkaip taip parodo. O tu gali pažiūrėti smulkiau, kokios tai žolelės ar lapeliai? Nežinau, man rodo spalvotos, o gėlytės aš jų pavadinimų nežinau. Lapai rodo visokie viską, bet liepžių žinau, pavyzdžiui, jų ne. Lapus matau. Dabar pagalvoju, dabar pamačiau, žinai, bet tos ne, prieš tai to nerodė. Skirtingų buvo, ten fioletiniai kažkokie žiedukai, geltoni buvo kažkokie, žiedus rodė man. Ne lapus, o žiedus, kompursus pavadinti. Tai tu jų net pažįsti, nežinau. Ne, aš nežinau. Vieną tai lyg tai žinau, aš džiovindavo, čia Lietuvoje augdavo tokios kaip ir fioletinės trupučiuką būdavo, tokios ir geltonos tokie kieti, tokie žiedukai gaudavosi. Aš pavadinimo aš nežinau. Jas daug kas džiovindavo, būdavo tos visokiuose ten dirbiniuose meno, tai žiedai įdėti, žinai. Bet aš nežinau, ar jas gerdavo. Dabar tą žiedą matau, vieną iš daugelio. Tai gerai, paskui, kai baigsim, galėsi pažiūrėti internetą, jeigu ką. Jo, gal kažkokį matysiu, prisiminsiu. O tik tai tie žiedai ar dar kažkas? Nes mišinys. Esmė, kuo daugiau primaišys skirtingų žalumos. Tai nesvarbu kokios, svarbu, kad sumaišyti. Jo. Esmė, kuo daugiau primaišyti, tada organizmas atmetinėja ten tą miksą visą, nes per daug yra, ir tada gaunasi jisai išmeta kartu, su juo išeina visi toksinai, nes organizmas išmetinėja tuo pačiu procesu. Net to pačiu metodu, kaip išeina, kaip per tuos kažkaip taip vyksta. Ir svarbiausia yra prakaituoti. Jo, per prakaitą, jo. Taip, tas sportas kasdieną, išprakaitavimas, ten, nežinau, kai žmogus pripranta, ten 10-15 minučių greito įmo užtenka, kad tu pradėtų prakaituoti. Ir viskas, dar 5 minutės paėjai, paprakaitavai, grįžai į dušą, nusiplovai, ką ten nusėdęs ant tavo odos. Bet jau nusiplauti reikėtų, grįžtant reikia nusiplauti, kas neuždengta, ten veidas, rankos, kad nevalgyti, skrandį dar neįsileisti to viso būdo. Mes dabar iš oro gaunam daug. Už tai ir nelabai reklamuoja. Tai ką pradėti kaukės iš tikrųjų nešioti? Ne, kaukė nepadės, per kaukę vis tiek. Kaukė vis tiek dar savo tas bakterijos daugina. Jo, daugiau tik nori susilpninti savo imunitetą, greičiau toje paveiks, kaukė neprie ko. Per daug maši, kad ten su mikroskopu reikia dar gerai žiūrėti, žinai, kad matyti jos. Ten kaukė nieko bendros to neturi. Tai tu sakė, neina eterį ten susitvarkyti tų. Aš bendrai kažkaip tai tą imunitetą kažką padarė imunitetui, nežinau, aš jau žiūrėjau, bet nesupratau net ką padarė. Jis įsėda, kaip sakant, jis silpnėja, žinai, nes kovoja ir beprasmiškai kovoja, gaunasi vienas vartu, žinai, nes negali nieko padaryti. Nes nėra virusas, nėra gyvo daiktas, žinai. O tai koks jų tikslas mumis į tos robotus paversti, ar koks, kad iškris visi? Silpnėjam, automatiškai daugiau sergame, ir lengviau valdoma, reiškia, bijai, plus sužinai, kad tai valdo per orą, netgi tu net bijosi eiti lauką per baimę, tai apšia ką gali su žmogum daryti. Panika, isterija, daugam paranoja prisijungs ir taip toliau, tenais, per tokius dalykus, žinai, ypač tokią informaciją paplatink, pas tos silpnapročius visokius, kurie mentalą tai sakė, nesugebės to gyventi, neturi savikontrolės ir sakys, dar čia grasina man dabar šia mirtis, tai geriau negyvensiu, žinai. Tai čia toksai stipriausias poveikis. O šiaip tie laikui bėgant, kuo daugiau organizme susikūrė, tada jos per juos galės mus valdyti. Tai ką mums tada nebijoti, ne? Tik tai, kad kuo daugiau prakaituoti. Tai savikontrolė ir darbas su savimi ir viskas. Tas kūnas yra laikinas, jame visko yra ir visko bus. Tai yra normalu ir ten valykis nesivalės, kas sakant, vis tiek mes jų gausime ir gausime vis stipresnius, galingesnius ir taip toliau, bet vis tiek turim išgyventi savo tą gyvenimą ir
Ramiai tai žiūrėti, jeigu tu pasiduosi tai panikai tenais, neturėsi savikontrolės, nei to mentalo, nieko. Tai jau, kai esi gyvulys, tai ir su jas, tenais, darysim, ką nori. Tai tokia tavo paskirtis. Tiek turi vertus. Tada gali anuliuoti ir viską. Čia kaip karvės dėjimo gaunas tas pats. Mhm.